šiandien yra Šiauliuose, kur prie sporto salės rūmų būriuojasi krepšinio aistruoliai. Šiandien Šiaulių krepšinio mėgėjų lygoje lemiamos rungtynės. Kasgi vis dėlto nugalės? Eime pažiūrėti. Those DJs are always scratching, itching, exotic, sweet syrup down my throat. Angels hold on velvet. Well, you know I couldn't cope. I'm gonna drink, I'm gonna smoke, I'm gonna dance all night. I said, oh no, 5 DJs in a row. Come on, let's go. Oh no, that DJ's got to go. Come on, let's go. Pirmiausia, sveikinu su pergale. Dėkoju labai. Sakyk, kaip manai, kas padėjo jums nugalėti? Komandinis žaidimas svarbiausia. Komandos palaikymas ir svarbiausia komanda. Žaidžiame komandinį žaidimą ir viskas bus gerai. Kaip dabar jauties? Nuostabiai. Kad ir epizodiškai šiandieną pasirodžiau, bet tikrai nuostabiai jaučiuosi. Kaip jaučiatės? Puikiai. Kai tokie sirgaliai, tai... Kaip manot, kas padėjo laimėti jūsų komandai šiandien? Vieningumas. Vieningumas, klausimas ir noras. Ar turėjot kokį nors talismaną? Aš tai ne. Turėjot? Ne. O kokius nors, tikit kokius nors prietarais? Yra prietarai labai daug, nesiskus, nesikirpti ir panašiai, tačiau šiandien kaip negalioja, keli atėjo nusikirpę plaukus ir laimėjau. Tai aiškiai negalioja. Ar visas žaidimas ėjosi sklandžiai? Nelabai buvo visko, tačiau mes jėgą, sakykime, išlaikėm iki pat galo ir visa komanda susivienė ir antras, trečias, tai yra trečias, ketvirtas kėliniai buvo praktiškai mūsų.
Kas parašyta ant tų marškinėlių? Parašyta, kad 2007-2008 metais grafų baldo Kristalas tapo šalių krepšinio lygos čempionais. Tai marškinėliai buvo padaryti prieš tai, tai tikėjot savo pergalę? Matot, kadangi žaidžiama buvo iki 3 pergalių, tai mes juos pasidarėm, tik laimėję 2. Tai buvo 2-0, jau tada ir ruošėmės daryti marškinėlius. Kas padėjo jūsų komandai šiandien nugalėti ir tapti čempionais? Komanda! Dvasingumas! Ar tikit kokiais nors prietarais? Koinių nesiplaunam visą sezoną. Mes šiandieną, kaip ir pirmas ir antras rungtynės, turėjom 6 žaidėjų aikštelę. Tai mūsų, kaip sakant, žiūrovai. Sirgaliai, komanda palaikymas. Matėt, suvažiavo pusę Kuršėnų. Apie pergalę tai iš karto buvo pasakyta, kad mes turim 3-0 išlošti ir taip išlošėm. Nes norėjom įrodyti, kad kaip ir praeitais metais, kad kaimas... Ne kaimas. Kaimas be argės. Kaimas valda agalę. Tai būtent buvo tokia mintis. Ne. O prietarais, ar tikit? Matai, Barzaleskus. Barzaleskus, sakau, kai kirpti. Nekirpau, nesiskutau. Kokie buvo pasiruošimai prieš šį sezoną? Buvo ir baukė, ir sąjungis. Visi nori sportavo, visi stengiasi, gausi. Viena ranka. Visą laiką aš už tai, kad jie laimėtų ir pastoviai palaikom, labai gerai iš tikrųjų. Šiaip pagalvoju, 3-0 nieko šiaip nepakeis. 3-0 yra žiauru, nieko račiumas nieko nepakeis. Jeigu 3-0 laimėjo Kristalas, jiems lygių nėra. Kaip tu jauties dabar? Kaip turime čempionai, kaip čempionai. Ačiū sirgaliams, ačiū visiems, kurie palaikė. Ištuštėjusi salė ir girdimas šurmulys kažkur toli sako, kad Lietuva krepšinio šalis. Kaip tau, Agne, buvo šitas rungtynės? Na, rungtynės buvo tikrai įtemptos ir sirgaliai tiesiog siautėjo salėje. Ir turbūt turime pasidžiaugti, kad būtent mūsų miestelio Kuršėnų krepšininkai šį kartą išplėšė čempiono vardą. Linkime būti ir jums čempionu.